jeigu taip gerai ir nepamenu, tik kad buvo vienos pirmųjų rungtynių Eurolygos sezone, tai labai daug laiko praėjo, pasikeitė labai daug tiek jų žaidime, tiek mūsų. Tai. Bet vėlgi žinom, kad jų komanda puikiai šiemet žaidžia, tai ta prasme bus visiškai kitos varžybos, žaisim namie ir nežinau, kol kas iš tikrųjų dar tik ruošimės, žiūrėsim video medžiagą, tai daug negaliu prikomentuoti. Be abejo, tos taškų lenktynės mes aplamai su jokia komanda turbūt negalim veldis, nes vis tiek esam kažkiek daugiau gynybinė komanda, o jie turi puikių gynėjų, bet taip pat turi ir tokių taikinių, kurios turim atakuoti, tai sakau, eisim pasiruošim ir sakau, turim treneriai padarys gerą planą ir turėsim ją laikyti. Susidūrėte Eurolygoje šitame sezone su ne viena komanda, kur turi labai gynyboje pajėgių, būtent gynėjų linijos žaidėjų. Šitoj komandoje Tomas Vokupas yra ta gynybos ašis, pradedant nuo gynėjų linijos. Kas yra svarbiausia būtent žaidžiant puolime prieš tokius fiziškai pajėgius gynėjus? Ką reikia, kad tų klaidų skaičius būtų kaip įmanoma mažesnis daryti? Tai branginti tą kamuolį, neišmėtyti jau, tai nežinau, ta prasme. Aplamai paskutinės keletą, ar net ne keletą, turbūt nelabai to kamulio, atrodo, dalinamės su mažai rezultatyvių perdavimų padarom, tai tiesiog, kad nelaikyti to kamulio prieš tą spaudimą, nesivarinėti nei vienam iš gynėjų, dalintis to kamulio ir manau, taip išvengsim tų, tiek jų tų spaudimo, tiek turėsim galimybių ir greičiau žaisti kažkiek ir savo dalintis kamulio. Kai pilnu tempu į rotaciją sugrįžo Isaiah Tayloras, tu galėjai pasislinkti savo įprastą atakuojančio gynėjo poziciją. Kaip tau sekasi grįžti ją, nes pastaruoju metu ilgą laiką praleidai ir žaidėjo pozicijoje ir apskritai dabar tas adaptacinis tas periodas iš vienos kitos pozicijos? Tai vėl dabar tas toks adaptacinis atrodo buvo į ten grįžti ten, bet visiek reikėjo varžybose vėl pažaisti ir prieš Asvelį, ir prieš šitą reikėjo žaidėjų žaisti. Tai jau su to susitaikęs, žinau, kad tai bus ir tiesiog stengiuos kuo geriau tą padaryti, o visada yra kur tobulė. Sakyk, po pralaimėjimo rytui, ar tas pralaimėjimas gali dar labiau mobilizuoti komandą, pridėto papildomo sportinio pykčio dvikovai su prie Olimpiakos? Manau, jo, turėtumėm negalvoti dabar apie tas praėjusios varžybas, bet, kaip pasakyti, kiekvienas asmeniškai pasiimti, ką darėm blogai ir visą tą pyktį parodyti prieš komandą.